Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my class. Boy, šiandien susitikau su Valda. Valda pakvietė ir dabar atėjom į minę. Minę, kas čia vyksta? Kodėl čia tiek daug žmonių? Aš arčiau išsiaiškinsim. Einam, išsiaiškinsim. O eilė baisi, nesako, eik tu savo. Tai čia pabaiga eilės, ar čia pradžia? Nežinau. Pala, kas čia rašo? Bilietų dalinimas nemokamas. A, čia bilietų visi nori. Tai prasidės dalinimas. 4000, tai čia tikrai nėra 4000 žmonių. Varom, Valda. Reklaminis video. Valda pasiūlė susitikti, o aš tai įdarbinau ją, sakau, davai, galvok man idėjas TikTok ir YouTube'o vlogams. Tai įdarbinau. Ei, prašyčiau gražiai rašyti, kad perskaityčiau. Geras tas markeris, aš visą laiką su markeriu rašau. Aš spausdintom rašau. Negaus. Visgi pasikeitė planai. Rytoj turėjau važiuoti į mokyklą Šilalėje, pristatyti kelionę, bet taip gavosi, kad jie atsakė ir sako, neišeis, nes kažkoks posėdis ir žodžiu, gavosi taip, kad nebevažiuoju Šilalę. Ir rytoj važiuoju žvejoti su Edvinu į jūrą. Lašišų, tai dar šiandien įsinuomusiu mikrofoną, kad būtų geresnis garsas, nes jis tiek ant jūros nemažai vėjo, tai norisi kažką geriau ir kokybiškiau nufilmuoti. Tai rytoj, kiek žinau, 4 ryto išvažiuojam į Klaipėdą. Bus smagu. A ne va, Kuvalda. Hameri. Parašė idėjų. Čia TikTok'ai, o dabar YouTube'ai. Prašau parašyti, vlogų temų. O, dar tik tokį žinau kokią. O? Kai nemokė bendrauti, manau, visus. Gerai, gerai. Parašyk, nes aš po to pamiršiu. Aš tos nebaigiu. Gerai, gerai, gerai. Valdą pabrainstorminom, truputį pagalvojom idėjų vlogams ateities ir panašiai. Nu, žodžiu, išnaudojau potencialų protą. Bet kadangi ir to čia taip netikėtai, ta žvejyba bus ir Edvina sako, davai padarom video, tai sako, pasimk visą savo aparatūrą ir tada aš galvoju, blembački, kaip aš gailiuos, kad iš Amazono, kai užsisakiau mikrofoną, nepaspaudžiau, kad ekstra skubiai atsiųsti, o standartiškai, ką iš tiesų atradau, kad pavyzdžiui iš Amazono, Deutschland, iš vokiečio Amazono žiauriai galima greitai atsisiųsti prekes. Ta prasme, man siūlė ekstra, tai 2 dienos siuntimo. Ta prasme, iš Vilniaus tu ilgiau siuntiesi prekę negu iš Vokietijos. Tai aš užsisakiau mikrofoną. Tik bėda ta, kad jie atsiūs pirmadienį, o rytoj jau žvejybą. Būčiau žinojęs, būčiau ėmęs ekstra atvejį, kad ant greitųjų ir ten gal tik tais 8 eurai skiriasi tas greitesnis atsiuntimas, tai nes mikrofono bet kokio atveju reikės. Visgi atviroje jūroje ir vėjas, ir šniokštimas, tai išsinuomavau mikrofoną, dabar einu pasimti. Tenais parai kainuoja 3 eurai, jei neklystu, tai man būtent tiek ir reikia. Manau, reikės pamiršti ten China ir eBay'ų. Nes va, iš vokiečių, Amazono, viskas super, viskas greitai siunčiasi. Be jokių problemų. Mikrofoniukas. Gerai, padarom testą. Pirmas testas bus be išjungto. Taip prasme, dabar kaip šneku. Antras testas bus įjungsiu mikrofoną į kamerą. Yra džekas čia nais šone. Ir trečias testas, įjungsim mikrofoną į telefoną, paleisiu garsiakalbį.
ir rašysiu. Testas 1, 2, 3, 1, 2, 3. Testas 1, 2, 3, 1, 2, 3. Testas 1, 2, 3, 1, 2, 3. Testas 1, 2, 3. 1, 2, 3. Na, rezultatas iš mikrofono ir įkišus mikrofoną į kamerą jaučiasi, ne? Iš karto. Bet nesupratau, kodėl taip blogai yra su Androidu. Ta prasme, įkišau į Androidą, vos nerealiai tas pats blogas garsas. Gal reik pabandyti, nes šitą aš basic recorderį naudoju, nu tas, kuris ir buvo, kaip appsas telefone visada. Bet gal reikėtų tada atsisiųsti, turėtų būti grinai pagal gabintoje appsas. Tada gal gerai įsirekordintų. Nu, bet kokio atvirto dar turėsiu laiko, kol važiuosime Klaipėdą šitą visą dalyką susitvarkyti. Bet jo, garsas man patinka, vien kai čia nais pasijungia. Geras daikčiukas. Tokį dar geresnį gausiu, nes nu, rodas skaitosi biškai geresnis su šitą ir realiai kaina dviguba, tai pirmadienį jau gausiu. Bet kad vlogams naudotai, aš nelabai jo naudosiu, nes čia man jį pritvirtinti būtų sunkoka kažkur prie kameros. Bet taip kažkokiems, nežinau, stacionariems vaizdams ant trikojo, tai galima įsikišti tikrai. Viskas man jau reikia miegoti, eiti rytoj. Anksti ryte keliamės ir išvažiuojam 5 ryto į Klaipėdą. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad jūs prenumeravot, kad paspaudėt subscribe ir susimatysime žvejyboje. Nei žvyno, nei uodegos. Peace! Celebration, celebrate, celebrate, celebration, celebrate.